Labas šeštadienio pavakarę ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos krepšinio lygą. Sveikinamės iš Vilniaus. Šiek tiek prastesnė situacija. Ryto arenoje. Beje, labai atsakingą užduotį turi šis 16-metis vaikinas. Jis dabar įžais kamuolį savo komandą. 20-13, Prienų Birštono Vytautas po sėkmingos atkarpos ir po prieš tai Rimo Kurtinaičio paprašytos minutės pertraukėlės žaidžia jau. Savo komandoje Martynas Linkevičius smeigė į varžovų krepšį trečią tritaškį iš 8. Pražanga. Mažiau rungtynių už Roką Giedraitį, už Trevisą Petersoną, už Jimmy Barroną, už Krisą Kreimerį, bet to graikas meta baudas 80% taiklumu. Smeigia tolimą metimą, 21-19, svečiai vėl priartėja, pražanga prieš Mindaugą Girdžiūną ir du jo baudų metimai. Svarbiausia, kad tu nežinai, kuris krepšys. Šansų mažai Prienų Birštono Vytauto ekipai, nors tvarkaraštis tarsi leistų tai Lamelo Bolas, labai sudėtingas metimas. Lukašovo nėra, taip Tomas Dimša neištems 40 minučių. Nepiknaudžiauja individualiais veiksmais, čia. Na, čia jau papiknaudžiavo, pagirtas, bet išsaugo Vytauto. Tak, dvi matėme, tačiau nei viena jų nesibaigė rezultatyviai. 5-0 kėlinį pradeda Vilniaus Lietuvos rytas. Lamelo fiksuoja pražangą vilniečiams. 21-asis numeris Artūras Jomantas yra neteisus. Lamelo atakos metu pelnės 3 taškus, bus pasodintas ant atsarginių žaidėjų suolo. Liandželo kol kas irgi su 3 taškais. Lamelo dar tiesa reikia pataikyti baudos metimą. Jeigu pataikys. Pro šalį metą lankomą Vrokefalidį kelią nuo atsarginių žaidėjų solelio Rimas Kurtinaitis prieš Lamelo nugarą Arnas Butkevičius ir pražanga. Evisas Petersonas, bet kokiu atveju galimybę pataikyti metimą jis pasinaudoja. Lamelo, Rimas Kurtinaitis griebėsi už galvos, tačiau Lamelo nepataiko, būdamas visiškai laikas. Kilinėje Vytauto ekipai Lamelo Bolas susidirbo teisę mesti baudas, tačiau ir toliau šaudo pro šalį nuo baudų metimų. Ne vienos baudos iš dviejų mestų. 5 iš 7 šiandien Treviso Petersono sąskaitoje ir jis yra daugiausiai tolimų metimų pataikęs snaiperis. Linas Maceina, tokios aišku rungtynės, iš kurių labai sunku ką nors nuspręsti, bet jos Mockevičiaus reikalų ne kontratakavo vilniečiai. Pozicinė ataka, Mockevičius žaidžia savo 11 mačą, bet CFLKL pirmenybėse vidutiniško tiesioginio oponento. Tu negali ginti, stovėdamas ant tiesių kojų. Ką dabar daro? Būdamas vienas prieš vieną Lamelo, čia noras atsigriebti. Vėlgi perlenkta lazda, taškus pagal planą. 21 pirmajame, 22 antrajame, per trečio kėlinio pusę pelnyti 9. Čia viskas tik priklauso nuo ryto, kurią pavarą važiuoja vilniečiai. Lamelo Bolas. 7 tai yra ketvirtas geriausias rezultatas Lietuvos ryto klubo istorijoje. Čia prie neiškiai. Petersonas Krisui Kreimeriui gražiai juda kamuolys ryto atakos metu, tačiau ataka pasibaigė klaida. Čia kamuolio kelyje pasipainėjo dabar Lamelo, vėl piknaudžiaujantis, vėl netaikliai. Gali iš dalies džiaugtis faktu, jog vilniečiai jau yra pasiekę, leidžia. Ir Petersonas ir Baronas gali pataikyti. Savotiškas deja buvo perduoti kamuolį jam. Lamelo dabar prie baudų metimo linijos švilpimais. Čia Vilniuje Lamelo pataiko vieną baudos metimą iš 20 sekundžių. Perdavimas. Lamelo stringa varžovų gynyboje, bandė. Panauskas sulaukė savo šanso, Gediminas Maceina ant suolo, matyti yra problemų su šio žaidėjo sveikata, kad jis negali padėti savo ekipai šiose rungtynėse. Vis priekyje buvo Justas Sinica, jo nepamatė niekas, dabar Lamelo Bolas. 2-2 su Bristoliu. Ir 3 taškai. Pataiko Lamelo. Pagaliau. Tokių iniciatyvų norėtųsi palinkėti ir kitose miestuose sporto mokyklas turintiems jų vadovams. Ką daro Andrius? Vonorų išmeta per pirmasis 10 atakos sekundžių, dabar metė priversinai. Mindaugas Girdžiūnas dar vienas. Jokia mintį kalba neina. O Lukauskis galėjo tapti rekordininku, ketvirtosios vietos savininku savo komandoje pagal pataikytus metimus į žaidimo. Lamelo Bolas.
Aliupas greičiausiai buvo. Praktiškai devyniesą sužaidė Prieniškiai šiame mače. Lamelo dar kartą iš toli ir dar sykį netaikliai. Bartas Aleksandravičius žaidimo rezultatą 7-8-8. Nuo šiol priklauso Mindaugui, kuris beje turi ir LKL. Daugiausiai sužaistų rungtynių žaidimas. Laisvas šiandien tai žaidėjas, kurio bene pagrindinis privalumas yra metimas ir jis netiu per rungtynės, kaip kad atsitinka šiandien. Arnas Butkevičius grąžinamas ant parketo. Bolas su 16-15 Eigirdo Žukausko sąskaitoje. Benas Medžianas beje žaidė pakankamai mažai. Antrojo rungtynių pusė iš viso aikštelėje praleido tik 14 minučių, bet